Taigi pokalbėje senas Daugiškis Česius Grincevičius. Nuo kada pradėjote mokytis ir kodėl būtent mokytis muzikos? Oi, aš nesimokiau, aš nuo armijos laikų. Armijo išmokau. Tarnavo turinio armijo? Taip, su harmonika pramokau biškį. Nu, paskui parėjau iš armijos, susitybau pinigų, nusipirkau kardionėlį. Pradėjau mokytis groti. Pas per save. Man patiko. Šeima buvo muzikuojanti, ne? Nu, kad nebuvo kam. Ne, jau tėvukas senas buvo, jau aš paskumiau. Man patiko, aš išmokau. Kas nori išmoksta, čia nieko. Aš ir gaidų nepažįstu nieko. Nu, pas per save. Esat savo mokslis muzikantas? Taip, tik savo mokslis. Ir kur tekdavo grot? Ką? Nu, kur visur. Pabiškį. Tuo metu gal... Šokiuose tada, vakarėliuose. Tais laikais vakarėliai būdavo kaimai. Ir viskas, ir va taip, po biškį, o dabar dar šiek tiek atsimenu. Atsimenat, o vestuvėse teko sugrot? Nu tai, gal 5 kažkur tai grojo, o 7 gal viskas. Kodėl tik mažai? Tu, kad prastas muzikantas. Taip netrodo, taip netrodo. O šiai dienai jūs čia grojate jungčinių bendruomenėje? Nu ką, kartais, taip, pasitaiko, taip pasitaiko, kodėl nėra kam. Daugiau. Ir viskas. O žmonės aktyviai dalyvavo bendruomenėje? Nu, būna kartais per šventę, susirenka. Žmonės pasiilsta to artumo, muzikos, bendravimo? Nu, tai žinot, visiems toks susibūdimas žmonių, tai suvažiuoja, yra bendruomenės narių, yra Lietuvių gyvena, Pivašiūnuose, visur, suvažiuoja, kartais būna kokia šventė. Žinau nuo seno, kad jūs esat labai tikinti žmogus ir per adventą gavinę negrojate net namuose, ar tiesa? Nu, tai jau dabar, tai ne tokiam, taip jau nuo senovės. Prisilaikus, esat tos... Nuo senų senovės tai buvo ir taip jau tėvukas negrodavo per adventą, per gavinę ir aš tas pats. Kas vaikysė, tai man išlyki dar, kur kokios polkos, kas man išlyki, žinok. Man muzika viskas, aš gyva pageidavimą, būna gero upo, o aš iki pabaigos išklausau. Į Vilnių gimtą, į mylimą šalį arčio Gedimino ir brolių savų. Dažnai pagrojote. Vienas saunės daug, vienas įgyvenate. Taip. Nu, vakarai stankiai. Vat kartais nebūna, kas daryti, kad įsėdu patampau viskai, panu man praeina vakaras. Smagiau. Tada brolis harmoniką paliko, tai kartais harmoniką viskai pagroju. Ar galit pagroti harmoniką? Galiu. Gerai, žiūrim. Aš nieko nebraukiu iš istorijos. Ką aš mokėjau, kas buvo, aš nieko nebraukiu.